Labą rytą, mes vėl trasoje, viskas jau supaišyta, šiaip dalyvių tikrai nemažai susirinko. Jau likti tvarkaraštį pakeitė, dar kažką pakeitė, tai va dabar einam į privatų briefingą su vertėjais, tai va bus įdomu, ką papasakos. Visi, Keravičius tokių vaizdų negali net pagauti. Va, turim miltus. Oi. Įdomiai. Manau, kad nebesimatys po kelių važiavimų jau kur klipinai, bet, na, kažkaip. Iksas su kairiai pusiai vairuokų. Bet pagrindas visur du džizdžiai. Aš nesuprantu, kaip jie su to kelią krendą užsidegas. Du džizdžiai. Tu visą sakai mašiną rieda, pažiūrėk, kaip reikia rankinį užtraukti ir palikti. Taigi žinau, pas visus taip yra. Ne? Ir pas Kendi yra. Pasakiau, geras šio modas, karojas. Ant šniuriuko šitą. Morning, guys. Morning. We'll go together. Okay. Yeah. Okay, good performance, huh? Okay. Yes, thanks. I think you can drive this one all the time. It's possible to open to the truck? Yeah, yeah, I want to open. Oh, Liuk, matės šitą gyvai? Ar jau psichikiai? Yeah, it has a V6. V10 engine. V10 engine. Six manual. Aš tik nuotrapį ir vaikystį matė. Sen, aš vaikystį modeliuką jūs matės. Aš tik modeliuką matė šitą daiką. Vakarė M8. Dar, šiandien kara yra GT. Dar vieną live callą pamatėjai, ne? Sakai, nori palikti? Netelpi, zuikį. Nelabai. But we can sakė, kad galima pasukti, ar negalima? Tai žinai, kaip jie mūsų drift karai, taip mum jų daily karai. Jo, čia yra mašinyčių tokių kasdienai nepigių variantų. Vakarą M8 važinėjo. Pedalai kaip pas kartingą, va taip užlenkti. Patogumas tai toks, žinai. Aš jai patogus atėjau? Nu, taip įmanoma. Iki Kauno ir atgal į Vilnių, ne? Nu, bet į Klaipėdą nelabai. Tai jokio truksit, greit sulakstyti. 20 minučių ir išlipi, nu. Ir tiesos. Žiūrim į briefingo mapsą. Ir šiaip iš tikrųjų nelabai ką suprantam. Tai laukim kol paaiškyti. Čia yra trasa, sveiki atvykę į briefingą. Jo, yra šiaip, kiek supratom, labai derinasi truputį prie mūsų. Ir nes yra devienas teisėjai, bet jie daro labai daug išlygų ir visai kitaip iš esmės vertins, negu mes stebėjom, ką jie daro Japonijoje. Tai jeigu trumpai yra 5 zonos, kiekviena zona po 10 taškų, tai 1, 2, 3, 4, 5. Toks įdomus faktas, kad jeigu tu čia važiavai tiesi arba prisukai, tai ten nesurinki 10 taškų, bet ir už tą zoną gauni 0, bet važiuoji toliau ir vis tiek surinki taškų. Tai iš esmės, jeigu tu visose zonose važiuoji slysti šonu, jau turi 50 taškų, tada yra zonos, kurias, sakė, užtenka tiesiog palies, jas įvažiuoti nelabai nedžiūrės kurioj vietoj. Esi, tai svarbu jas užpildint, tai 20 taškų gaunasi, tada greitis 10, persimetimai, kaip greitai tu persimeti 10 ir kampas 10. Jie bandė paaiškinti, kaip jie skaičiuoja, tai pavyzdžiui, pirmoji zonoje tu staigiai šokai į kampą, viskas gerai, bet apsisukai, tai už čia gausi 0, už kampą, pavyzdžiui, gausi 9, nes iš karto į didelį kampą šokai,
už greitį irgi parašo taškų, tai gaunasi, kad jeigu ir apsisukai, bet važiuoji toliau, tai nuima tik tai zonos 10 taškų, jie bando taip palengvinti ir duoti jiems šansą sudalyvauti varžybose ir dar labiau papušinti, kad nebijotų staigiai persimesti ir greit viską daryt, tai dėl to padarė, kad nenunulino jųjų. Toliau išmetė vieną ratelį, tai minus vienas taškas, jeigu visais keturiais, tai minus penki, bet tikrai nenunulina. Iš esmės čia neįmanoma gaut nulio. Jeigu tiesiai pravažiuosi, biškį paslysi, vis tiek kažką tai gausi, ta prasme, impossible tu, nu, gauti nulį. Tiek vai supratom, paskui eisim aiškintis, kurioj mes grupėj, nes neaišku, čia grupė A, grupė B, grupė International, labai daug visko yra, tai einam pasiaiškinsiu, koks mūsų naujas grafikas ir varysim treniruotis. Nežinau, nu kaip ir tipo, nulio gauti neįmanoma, tai lėksim. Labai paprasta, jeigu tu slysti visose zonose, jau 50 taškų gauni. Iškart, jeigu pataikai į visus clipping boxes, dviem ratais ir viską užpildai, jau turi 70. O kiti 30 įvertinus, kaip tu greit persimetėjai, kokiu greičiu važiavai ir kiek kampo turėjai. Nakamura dabar važiuos, reikia pasižiūrėti. Nakamura padarys. Visiems parodomą įvažiavimą. Tokia mūsų trasa šiandien. Nu, kiek litrų tam motorė pasidėm? 10 turbūt kokių. Yra litrų. Ant laisvų. Ten yra litrų. Skartos važiuojam. Stovi ten. Žiūrėsim. Mergaitė, matėm, kaip važiuojam, tas kitas nukendysi. Jisai kendi boj. Tai nematėm, kaip važiuoja, tai va pamatysim. Įdomu iš tikrųjų. Jis nupirko mano mašiną, tai turėtų gal ir važiuot. Atsisės pamatysi tave dar. Pravežiau vieną remėją ir jo dukrą antrą pusę rano. Ir ties galinių clipping boxų susižeminau bėgį ir buvo pabadėjom tik tai. Tai va, tai sužo
Winterso pirminis, bet tie su metalo nepasirašysi ir jisai dyla ir vieną dieną pasiduoda. Tai turbūt va ta diena atėjo ir jisai pasidavė. Tai dabar laukiam, kol atveš Winters iš garažo, nes buvom nusprendę neimti, nes kam jau reikia. Tai va, pasirodo reikia. Tai turbūt šiandien treniruočių nebeturėsim, nes apie 6 valandą atveš, o 6 valandą tamsu jau, tai realiai kažkiek bandėm paaiškinti, kaip važiuot kartu su Mantu merginai ir Candy Guy. Tai va, tai kažkiek atrodo, kad suprato, tai žiūrėsim, kaip jiems seksis, ar atsidžvelgi kažkokius patarimus, ar ne. Nes labai jau prašė, kad padėtume kažkaip, tai stengiamės padėti, kad abiem būtų lengviau. Tai va, čia įdėjom tokią modifikaciją, nes šita šlanga buvo per trumpa ir čia numovė šlangą tiesiog. Tai dabar šitą vamzdį perpjovėm ir įdėjom dar vieną silikoną, nes realiai tik tai gavom ir tik tai taip galėjom padaryti. Galėjo, tai Mindaugas padarė. O su ta mašina kaip ir viskas gerai? Ne? Jau sparkit? Nu tai aušinimas buvo tik tai. Nu, galėjau parodyti, kaip sparkit. Tai yra viena modifikacija prieki padaryta su šito vandens pompa, išimtas termostatas. O gale buvo taip padaryta, kad iš šito dangčio išsiplėtimas per šitą šlangutę atsidarius propkį eina į va šitą vietą. O čia vėlgi mes turim propkę, kuris sandarina ir realiai jos nebepakelia ir gaunasi, neturi sistemą, kur išsiplėsti. Nes panašu, kad šitas daiktas neveikia ir visada būna uždarytas, negaliu atidaryti. Tai šitą daiktą išėmėm ir padarėm va tokią modifikaciją labai elementariai. O, kepsi. Tai va, tai dabar va turi kur išsiplėst, aušinimas ir šlangos pasidarė minkštos, nebekietos. Nes vakar jau galvojom, kad galbūt pučia tarpinė, nes visos šlangos buvo kietos kaip nežinau, kaip metalas. Ir nebekaista mašina. Tai va, Mindaugas suremontavo. Galiu jūsų suremontuoti. Už atatinkamus pinigus. Atatinkamai. Mindaugai, jau būtų malonu, kad ir anas remontuotum. Jeigu ką, čia jeigu ką, nori. Dalių nėra. Kempas yra. Šitos dalies, tos vietos, ant šito užsideda dantratis perdavimą. Va, reduktorius atvyko, deda perdavimą. Gal dar šiandien spėsim pastreniruoti, nes kaip ir temsta, bet dar nesutema. Kad žiūrėsim. Nu va, Wintersas. Vietoj. Ir tai blogai, ir tai blogai. Va, taip mataisi. Ir tu, ir aš. Pabaigė. Aš čia, tu čia. Ta, pasibaigėm, mašiną paruoštą, pakuoja metus, visus tris supakuos ir važiuosim ilsėtis. A ne, Mantai? A ne. O, va, matausi, va. Nuosavas apšvietės, aš dabar vaikščiosiu, gerai? Nežinau, ką papasakos. Šitą mašiną apžiūrėjom, tai tikrai labai dailiai padaryta. Yra įdomių tokių japoniško stiliaus sprendimų. Bet šiaip tikrai gražiai ir tvarkingai padaryti. Ai, čia Nakamūros mašina, taip kad nepažiūrėsim. Čia abiejų Nakamūrų, sunas irgi važiuoja. Čia ne. Ne? Čia plaukuotas pas važiuoja. Man atrodo. Tai su kuo aš nežinau, o gal su ta pačia būtų, nežinau, nesupratau šiaip. Čia kažkas vyksta su išmetimo elektrum. What's happening? Other than some fucker put every tool in the wrong hole. Just to break a manifold, so we'll fix it in the morning and we're good. Okay. Tai kad Matsuris beveik buvo prasidėjęs.
Ne. Tai trys mašinas. Ai, trys mašinas vienu kartu važiavo? Nedaug truko iki Matsurio. Nu, čia toks stilius. Aš šiaip pasivažinėjau, mačiau ir keletą porinių. Jo, bet buvo labai... geru ar ne? Ne, labai trumpai ten važiavo. Važiavo, apsisuko, tada kiti sustojo. Gal koks vienas geras ir buvo. Matsuris geriau, ne? Matsuris geriau. Nu va. Taip, kad šiandien lekiam milsėtis. Ir turbūt iki rytojaus. Čiau. Čiau. Hi. Yeah.